Įdomų klausimų, taigi pasistengsiu juos atsakyti. Pirmas klausimas tai būtų buvo susijęs su baltymų poreikiu. Čia bus tiesiama tema. Reiškia, baltymų poreikis, kaip parašyta, yra iki 2,5 gramų vienam kilogramui, sakykime, kūno masės. Tai nėra visiškai galbūt visiems taikoma formulė. Tai yra labiau gal taikoma jėgos sporte, kultūrizme galbūt. Laikantis kažkokių dietų, kai yra trūkumas kitų medžiagų, kai yra stygis, sakykime, riebalų, kai yra stygis angliavandenių, kai norimas kažkoks pasiekti reljefas. Jo, tai yra didinami gramai, sakykime, 2,5 ar 3 gramai vienam kilogramui kūno masės. Bet ar reikia tiek, sakykime, paprastai dėl savęs sportuojančiam žmogui, taip apibrėžti, aišku, sudėtinga, tas dėl savęs sportuoja žmonės dažnai pusiau profesionaliai. Čia turbūt reiktų įvertinti baltymo poreikį nuo to, koks yra vat, fizinis krūvis, kokio principo treniruotės, ar yra išprovokuotas toks didelis baltymų kiekis organizmui. Sekantis toks kaip įsitikinimas, ar sakykime, deklaruoja, kad reikia daugmaž per vieną valgymą surinkti apie 50 gramų baltymų. Tokį kiekį baltymų įsisavinti organizmas geba tik tais atitinkamam etape, su atitinkamai leistinų medžiagom, sakykime, kurios skatina anabolinių fermentų aktyvavimą, sakykime, ir baltymų įsisavinimą. Bet ir tai turėtų, tai retas atvejis, tai 35 gramai baltymų, 30-35 gramai baltymų, ką organizmas geba natūraliai, be jokių skatinančių priemonių įsisavinti. Reiškia, visas kitas perteklius medžiagų, to, sakykime, šiuo atveju baltymo, yra nereikalinga. Jie yra iš dalies, sakykime, sunkus darbas organizmui tą kiekį perteklių šalinti. Todėl čia, sakau, kaip reikia daugmaž reikia vertinti, kiek valgoma, koks maistas, aišku, valgoma, ar tai iš mėsos įmanoma pasisavinti 500 gramų baltymų natūraliai, be jokių steroidų, ar kažkokių preparatų, tai nerealu. Tai yra toks, sakyčiau, labiau įsitikinimas, kad va, tiek man reikia, va, tik tais tokiu būdu galima pasiekti norimus rezultatus. Puikus rezultatai, puikių rezultatų galima pasiekti valgant, surenkant, sakykime, per dieną iki 1,5 gramų baltymų, atitinkamai paskaičiavus riebalus, kas, aišku, įtakoja pačio baltymų įsisavinimą. Ir atitinkamas ir teigiamas, sakykime, tam tikras kiekis ir tam tikrų angliavandenių skaičių šalia. Pakankamai neblogas reljefas, tas pavyzdys turbūt esu pats aš. Baltymų surenku 120 gramų, stardamas tokį tiek, čia išimtinai, čia treniruočių dienom surenkama. Šiaip užtenka man atveju 140-150 gramų baltymų. Jėgos parametrai auga, aišku, čia atitinkamai treniruotės. Ir pakankamai, sakykime, procentaliai tai yra 8-9% riebalų. Toks. Toliau aminorūgščių poreikis, aminorūgščių gėrimas prieš ir po treniruotės. Toks dabar yra labai, sakykime, komercinis dalykas ir labai populiaru yra gert kelių rūšių aminorūgštis, galvojant, kad tai, sakykime, tiesiogiai įtakos kažkokios tai jėgos parametrų augimą ar raumeninės masės augimą ir taip toliau. Tai iš dalies yra, sakykime, teisingas mąstymas, aišku, tai yra kryptingai mąstoma, tai yra viena iš alternatyvų, kaip galima pagerinti, sakykime, paauginti. Bet visą laiką, sakykime, iki sporto ir po sporto, čia vėlgi reikia pasižiūrėti, kaip jūs maitinatės ir ką jūs valgėte iki sporto. Jeigu jūsų maistas, sakykime, yra skurdus, nu, ta prasme, nėra pilnavertis maistas, tai dauguma maitinasi kaip, sakykime, tai košė, tai jos daug košė, sakykime, verda vandenį, pienė, sakykime, vandenį, tai būtų teisingas vėjimas. Verda pienė, dedasi kažkokių papildomų elementų, valgo, kad tai būtų angliavandenių kiekis didesnis, kad būtų energijos ir taip toliau. Tokiu atveju aminorūgščių kiekis ir aminorūgščių struktūra gaunama su tokia košė, kaip pavyzdys košė, aš turiu menį, virta pienė. Aminorūgščių struktūros būna nepilnas.
Pienas turi tokią savybę, sakykime, virinamas pienas, jisai košia su grūdais, darosi klyjai. Reiškia, yra surišamas tam tikros aminų rūgštis, kurių galutiniam rezultatui, tai yra košė, organizmas nebegauna, neįsisavina. Reiškia, jūs turit skolą. Taigi, čia tokiu atveju jo, reikia vartoti prieš tokį maistą komplektą amino rūgščių. Pavyzdys turbūt būtų, reikia žiūrėti, kad būtų pagrindinės ir esminės rūšės, tai yra bazinis elementas, o paprastesnis variantas, reiškia, visas 22-24 amino rūgštis. Kažkurias vienas išskirt būtų gal sudėtinga, nes jų tikrai gamintojų turi nemažai. Ir pagal kiekvieno gamintojo yra nustatyta porcija pačių amino rūgščių. Taip pat reikia gerti tada, jeigu nepilna vertis maistas, reikia gerti komplektą amino rūgščių iki maisto. Prieš treniruotę būtų geriamas pagrindinės, sakykime, bazinės amino rūgštis, tai būtų BCA, glutaminas ar papildomos 6 esminės rūgštis, tai turėtų būti iki sporto ir tokios pat amino rūgštis po sporto atsistatymui ir raumenų apsaugai, anaboliniams procesams skatinti. Aišku, šalia gerai būtų gliukozė, bet čia vėl yra skirtingi etapai, skirtingas organizmas ir skirtingų treniruočių pobūdžiai ir taip toliau. Taigi, prieš miegą amino rūgštis būtų, gal reikėtų pakalbėti apie tai, tai būtų labiau akcentuojamas argininas, ornitinas, lizinas, aišku, ten visas santykis derinys, kad skatintų augimo hormono įsiskyrimą, nervų sistemos stabili būklė, poilsis, aišku, baltymų įsisavinimas ir taip toliau. Tai va, šitie būtų tokie paprasti, bendri apie amino rūgštis. Nors galbūt reikėtų pabrėžti, kad vartojant, maitinantis teisingai, sakykime, teisingai maitinimą, aišku, tai apibrėžimas yra sudėtingas, bet daugmaž laikantis kažkokių standartų ar kažkokių tai daugmaž ten žinių, ten angliavandenių kiekis, baltymų, riebalų, daržovės, tam tikras kiekis, sakykime, dienojo maisto, tam tikrą eilės tvarką valgomas maistas, sakykime, tai turi didžiulį įtaką amino rūgščių kiekį, gamybai, sintezijai. Tai reiškia, lengvesnis maistas, sudėtingesnis maistas, jie turi būti tam tikrų eilės tvarkų maitinamas į per dieną, kad organizmas neturėtų stygiaus medžiagų. Tai va tokiu atveju pakanka gert pagrindinės, tai reiškia, sakykime, BCA išsišakojęs amino rūgščių su glutaminu ir dar papildomai 6 esminės rūgštis. Jų pakanka gert prieš treniruotę ir po treniruotę. Dienos bėgiai jų poreikis principe nebūna. Čia toks, sakau, vėl reikia žiūrėti į sportininką, reikia žiūrėti į kokias treniruotės, kokio ilgumo, intensyvumo treniruotė, koks etapas ir taip toliau. Tai vat vėl amino rūgščių kiekiai, santykiai priklauso būtent nuo šito. Kalbant apie patį klausimo esmę, tai vat nereikėtų turbūt rinktis dviejų rūšių amino rūgščių ir gerti jas. Vienas ger prieš maistą, kitas ger, sakykime, prieš treniruotę ar po treniruotės. Geriausia būtų pasirinkti tokiu atveju pagrindinės esminės viename, tai galbūt iš FitMax'o turbūt BCA plus E, kas čia galėtų būti dar toks aminomaksai, EGAS iš Universal amino, superinės amino rūgštis, TECHAS, aišku, superinės amino rūgštis ir taip toliau.